ekranuose tęsiasi Andriaus Tapino iniciatyva skaidrinam Seime. Ir šiandien paskelbta, kad valstiečių atstovas Valius Ąžuolas per 2 metus įsigijo daugiau nei 3000 rašiklių, daugiau nei 600 šokoladinių saldainių rinkinių, daugiau nei 500 kavos pakuočių. Yra ir daugiau įvairiausių prekių, iš viso išleisti 28 000 eurų parlamentinių lėšų. Mes šią temą dabar išsamiau pasikalbėsime studijoje su ISM vadybos ir ekonomikos universiteto rektoriumi Daliumi Misiūnu. Labą dieną. Sveiki. Ir taip pat nuotolius mumis prisijungs Transparency International Lietuvos skyriaus vadovė Ingrida Kalinauskienė. Sveiki. Sveiki. Pone Misiūnai, pradėkim nuo jūsų. Kaip jums pirmiausia skamba toks prekių kiekis ir jų pobūdis? Skamba kaip sovietinių laikų atgarsis. Aš kai buvau vaikas, atsimenu, kad kieme vis dalindavosi, kas kieno tėvai, ką iš kokio darbo prasineša. Tai man atrodo, čia labai panašus elgesys, kad valdiška, reiškia, gali būti mano ir imam viską, ką galim paimti. Tai ar tai suderinama su bet kokio darbuotojo etika, jau nekalbant apie tai, kad tai yra parlamento narys, tai akivaizdžiai nesuderinama, bet matyt, kultūriniai ir auklėjimo aspektai atsiskleidžia. Bet kaip yra šiaip, pavyzdžiui, kad ir su verslu vis tiek, kad atvažiuoja kokie nors partneriai iš užsienio arba vadovai įvairių įmonių susitinka, kiek įprasta yra, pavyzdžiui, apsikeisti tušinukais rašikliais dovanų? Na, turbūt būna epizodai, kuomet yra daromos simbolinės dovanos, pavyzdžiui, rašiklis gali būti dovanojamas pasirašant kokią nors ypatingai svarbią sutartį. Bendrai dovanų kultūra versle keičiasi ir akivaizdi tendencija yra mažinti dovanų kiekį. Didelė dalis įmonių, ypač tarptautinių bendrovių, kurios atsakingą verslą vykdo ir stengiasi būti atsakingomis, turi labai griežtas tvarkas dėl dovanų teikimo partneriams, klientams. Ypač jeigu tie klientai yra vienaip ar kitaip susiję su valstybe, tai valstybinės įmonės, valstybinės institucijos, tų dovanų praktiškai skatinama vengti apskritai. Ir čia kalbu ne tik apie tušinukus, bet ir apie vakarienės, kelionės, įvairių bilietų apmokėjimą, nes ne irgi tą girdėjom viešoje erdvėje, ar ne. Tai tarptautinės bendrovės dažniausiai pasako, kad tai gali būti tik simboliniai dalykai, kurių ten vertė apribota iki 50 eurų, kad tai gali būti vakarienė, kai kurie vakarienėje neskatina alkoholio apmokėjimo, o gėrimus užsisakyti patiems, kaip sakyti, tik maistą apmokėti. Tai vis daugėja bendrovių, kurios turi labai aiškias tvarkas ir akivaizdi tendencija mažėjimui dovanų. Dar prieš 15 metų buvo prieš kiekvienas kalėdas visų kabinetai nukrauti įvairiais gėrimais, saldainiam. Šiandien dienai to jau neegzistuoja ir nemaža dalis pasirenka aplamai nieko nedovanot, o kiti netgi pasitelkia tokį kilnesnį tikslą, tai yra aukoja ir tokiu būdu informuoja partnerius apie paukotus pinigus, atliktus gerus darbus, vardant tos partnerystės, bet ne tiesiogiai duodami materialinės vertybės vieni kitiem. Pasižiūrėkim, ką mano Paulius Saudargas, Seimo vicepirmininkas, kuris tarp jo kuruojimų sričių yra ir Seimo kanceliarijos klausimai, tai jo nuomonė apie būtent šį paviešintą šiandien Valiaus Ąžuolo atvejį. Ir Seimo narys, kiekvienas veikia skirtingai, turi skirtingas veiklos sritis, darbo ypatumus ir vieni vienur išleidžia daugiau, kiti kitur, vieni galbūt spausdina ataskaitas, kiti galbūt siunčia laiškus, kiti važinėja daug po Lietuvą, kiti dalina saldainius, dovanas, taip toliau. Ir kiekvienas turbūt sprendžia ir kas normalu ar nenormalu, nu, tai man atrodo įvertins galų gale rinkėjai. O kaip sakykit, jums dažnai pačiam tenka užsukti sandėlį ir jeigu na, ką vat esat, ką dažniausiai galbūt pasiemat nu, už reprezentacinės lėšas? Pats retai, daugiausia komanda tuo vis dėlto užsiima, ir, bet tikrai labai nemažai tenka dalinti tuos suvenyrus. Dalinti, tai dabar galėčiau apibrėžti, ką tai reiškia. Nu, pavyzdys, važiuoju susitikimą su žmonėmis.
tai tu kiekvienam aišku nedalinsi, bet tarkim atvyksti, ar tai būtų biblioteka, ar kultūros centras, ar mokykla, ar kažkoks objektas, administracijai, nu vis tiek rektoriui ar kažkokiam žmogui kontaktiniam, nu vis tiek tu dovanėlę tą paduosi, saldainių dėžutė, ten skarelė kokia, ar vyčio ženkliukas ar panašiai. Vėlgi konkursas vyksta kažkoks, kviečia būt, reiškia, rėmėjų sveikinti ir taip toliau, vėlgi įsteigi prizus kažkokiem konkurso nugalėtojam. Kažkokios šventės vyksta, tu šiom neatvažiuosi. Pone Kalinauskė, negirdim, sako, kaip čia dabar tuščiom atvažiuosi, kai susitikimai visokie vyksta, kaip jūsų organizacija gal irgi niekur tuščiomis nevažiuoja? Iš tikrųjų, mes patys turim irgi dovanų politiką, bet suprantu, kad šiandien tema ne apie tai. Tai visų pirma, žiūrint į atvejį, pasižiūrėjom, kaip reprezentacinės priemonės, kokiu tikslu jos yra išduodamas. Tai aiškiai apibrėžiama, kad atstovaujant Seimui ar kanceliarijai įvairiuose renginiuose susitikimas ir panašiai. Tai peržiūrėjus gerbiamo Seimo nario darbotvarkę, kadangi vis tiek tai turi toksai pirmas šaltinis, kur rinkėjas ar pilietis gali pasižiūrėti, o tai ką išrinkti Seimo nariai veikia, su kuo susitinka, kokiuose renginiuose dalyvauja ir panašiai. Tai šiuo metu tarp visų susitikimų nėra tokių, kad būtų labai daug renginių, platesnių susitikimų ir panašiai. Tai kyla klausimas, kokiu tikslu tos įsigytos priemonės buvo naudojamas. Tai labai norėtųsi gauti aiškesnį atsakymą į šitą klausimą, nes dabar šita dalis yra tokia trūkstama. Antra, manau, kad tai yra galbūt gera paskata peržiūrėti apskritai turimą tvarką tiek dėl reprezentacinių dovanų, tiek bendrai, tai kaip, taip kaip yra leidžiamos lėšos parlamentiniai veiklai vykdyti, kadangi tai dalį klausimų jau keliam kiek anksčiau, kita dalis jau ir pačių Seimo narių yra keliama ne pirmą kadenciją, tai gal yra paskata pasižiūrėti, na, kokia ta tvarka iš tikrųjų turėtų būti ir ar tokia, kokia yra dabar. Yra tinkama ir tenkina Seimo narius. O pone Kalinauskine, mes čia prieš tai kalbėjome pokalbį apie verslą, įvairias dovanas. Kokias vis dėlto matot skirtumus, kokius, kalbant būtent apie verslo įvairius ryšius, bendravimus, apsikeitimus dovanomis ir šiuo atveju būtent parlamentarus? Na, vis tiek parlamentaras yra išrinktas atstovas, jis atstovauja Seimą, atstovauja kanceliariją, tai klausimas, jeigu važiuoja įvairius reprezentacinius susitikimus, yra vis tiek reprezentacinės dovanos, daug kur yra kaip išimtis, kad juos gali būti naudojamas, tai, tačiau klausimas, kokie susitikimai ir koks jų tikslas, tai būtent tai, ko šiuo metu ir trūkstama. Kita vertus yra labai plona linija tarp reprezentacinės dovanos ir galimo rinkėjų papirkinėjimo. Tai irgi labai norėtųsi aiškiau suprasti, koks tas tikslas ir kas buvo, kokiu tikslu tos dovanos buvo naudojamos. Ir vis tik nesinori išskirti tik tai vieno Seimo nario, gal tai tebūnė tik tai tokio atspirties taškas, nes vis tiek mes dabar nematom platesnės informacijos ir tų dovanų panaudojimo, tai manau, kad čia yra gera paskata ir Seimo kanceliarijai arba Seimo procedūrų, etikos ir procedūrų komisijai įvesti daugiau analitikos ir atverti duomenų, kaip per skirtingą laikotarpį, kokie Seimo nariai tas lėšas naudojo ir tuo remiantis priimti sprendimą, kaip ta tvarka turi atrodyti, nes akivaizdu, kad kyla nemažai klausimų ir atsakymų nėra labai daug, kad jie būtų aiškus ar kokybiški. Taip, apie daugiau parlamentinių lėšų matyti dar irgi skelbs skaidrinam iniciatyva ir dar bus paaiškėję daugiau galbūt tų atvejų. Pone Misiūnai, jūs iš savo pusės, ar matytumėt kažkokių galimų variantų arba patarimų galbūt irgi politikams, kad jie neatsidurtų štai tokiose situacijose, kai tenka aiškintis dėl savo lėšų, nors vat, jie gali sakyti, kaip čia tuščiomis važiuosi, kaip girdėjome? Na, turbūt atskirt galima patį faktą, jog yra reprezentuojama nuo to konkretaus atvejo masto, nes čia turbūt, jeigu būtų trys tušinukai ir vienas pakelis kavos, mes nekalbėtumėm, ar ne? Tai tas mastas jau akivaizdžiai kelia abejonių, kad tai buvo reprezentacija. Tikėtis norėtųsi, kad tai yra sąmoningi žmonės, kurie pasimokys iš to atvejo ir vengs, ar ne? Greičiausiai, kurį laiką tai ir galios. O rašyti viską į labai griežtas tvarkas galima tada, kada tai apsimoka, nes kainuos tų tvarkų paskui vykdymo priežiūra. O kartais
tos tvarkos egzistuoja, bet tiesiog niekas jų vykdymo neprižiūri. Todėl čia visų pirma yra moralinis ir etinis standartas. Turbūt rinkėjų atmintis, kuri vėliau tokius atvejus įvertintų savo balsais. Ar mes galim pastatyti prie kiekvieno Seimo nario po kontrolierių, vidaus auditorių, ar ne? Manau, kad ne, nes pagal apibrėžimą tai turėtų būti žmonės, kuriems to nereikia, tokios griežtos kontrolės. Tai čia sveikas protas vis dėlto. Ir jūs minėjote ir pradžioje, kai kalbėjome apie verslą, kad jau tokia tendencija yra kitokiais būdais, nebe dovanomis keistis. Ar pastebimos kažkokios kitokios tendencijos ir žiūrint, pavyzdžiui, užsienio šalis, lyginant su Lietuva, galbūt irgi yra kažkokios dovanos, bet kitoks jų pobūdis? Na, Lietuva labai versle, labai greitai, manau, pasivijo standartą ir prie to stipriai prisidėjo tai, kad daug verslų čia įkūrė užsieniečiai, tame tarpe skandinavai, kurie ypatingai jautriai tuos dalykus žiūrė ir skaidrumo standartą kelia aukštesnį. Tai versle gali būti įvairios dovanos, pavyzdžiui, rinkodaros priemonės ir rinkodaros renginiai, rinkodaros dalykai, bet tai nėra, kaip sakyt, vieno žmogaus dovana kitam žmogui, tam žmogui, kurio sprendimai gali turėti tiesioginę įtaką to pirmojo žmogaus gerbuviui. Ne? Tai čia gali būti rinkėjas, gali būti sutarties šalis, ar ne, va, viešasis pirkimas vyksta, ar ne, aš kviečiu vakarieniauti to pirkėjo vieną iš vadovų, neribojamas sąskaitos ir mes viskas baigėsi vėlai naktį, ar ne, ir tada kaip pagrįsti tai ir kaip įrodyti, kad nieko čia neįtakojo vėlesnių sprendimų, tai tam yra aiškiai nubrėžiamos ribos ir gana labai netgi griežtai yra tai žiūrimo. Tai retai kaip į SM universiteto rektorių pakviečia jūs vakarienės arba tušinuką padovanoja? Da, tušinukų, atvirai pasakysiu, tušinukų esu gavęs labai daug mokyklose, nes esu aplankęs be ne 100 gimnazijų Lietuvoje, tai tradicinė dovana gimnazijoje būna arba puodelis, arba tušinukas. Ir visada stengiuosi padėkoti ir sakyti, kad noriu sakyti, kad neimsiu, bet negaliu neimti, nes atrodys nepagarba, bet iš tiesų nėra tos tiek daug vertės tame. Ne? Tai yra gražu galbūt iš tų žmonių pusės, kad jie nori tą padaryti, bet ar to reikia, tai tikrai ne. O apart to tikrai ne. Ne, dar ponia Kalinauskinė, labai trumpai jūs užsiminėt, kad jūsų organizacija turi šiokias tokias taisyklės, dovanų politiką. Gal kažkiek galit pasidalinti, kokia tai politika? Taip, žinoma, tai mes viešai skelbėm savo gaunamų dovanų registrą ir kokių veiksmų buvo imtasi su gautomis dovanomis, turim tai apsirašę ir etikos elgesio kodeksą, kurį turim ir skelbėm viešai, tai tikrai galima pasižiūrėti skaidrumas.lt. O pabaigai iš tikrųjų norisi, beklausant, gal atkreipti tokį dėmesį pamąstymui mintį, kad kuri, man atrodo, versle vis labiau įgauna pagreitį viešajam sektoriui taip pat, kad dovanos yra tik tarp bičiulių. Ir tada klausimas, kad jeigu gauni kažkokią reprezentacinę dovaną, kokiu tikslu jinai yra suteikiama. Ir grįžtant prie mano pirmino pasisakymo, kad vis tik manau, kad didesnis klausimas yra tik tikslo, kam yra naudojama, kokie tie susitikimai, ko yra siekiama. Tai labai norėtųsi daugiau apie tai išgirsti. Ačiū Jums, kad išgirdome šiandien. Jūsų abiejų mintis, tai Transparency International, Lietuvos skyriaus vadovė Ingrida Kalinauskienė ir ISM vadybos ir ekonomikos universiteto rektorius Dalius Misiūnas. Ačiū už skirtą laiką. O mes trumpam išsiskiriam, po pertraukos kalbėsim apie naujausią informaciją iš prorusiško Moldovos Uždniestrės regiono. Čia pasigirdo kalbų, kad yra norinčių prašytis į Rusijos sudėtį. O dabar aptarsime investicijų grąžą. Tai kiek tų nosinių? Tai jūs nuspręskit.